Mes esam grupė Viesulas ir atvykome iš Vilniaus. Jaučiamės puikiai. Sena tikrai, kaip nėra koncerto, tik tenka žengti. Esant koncertui, tai tikrai jokia scena dar neteko žengti. Kaip giliai širdies, svajonė visą laik buvo. Labai džiaugiuosi, kad jinai išsipildė. Visas pats procesas labai įdomus ir ypatingai repeticijos. Žinoma, ir aišku, pats koncertas artėja, kuris irgi tikrai suteiks daug įspūdžių, manau. Tėtis visada labai labai daug dainuodavo, bet tik su mumis ir tarp mūsų. Todėl jam buvo kažkas tokio išeiti tą didžiąją sceną ir tiek daug įspūdžių ir viską pamatyti tą visą virtuvį. Jam sekas gerai, dainuoja nuo mažų dienų, dainuodavo vestuvėse ir dabar teko išeiti sceną. Šeima yra svarbiausias dalykas gyvenime. Manau, bet kokioj situacijoje vis tiek atsiremiam į šeimą. Ir gera tiesiog žinoti, kad mūsų patys brangiausi žmonės visada. Man belieka pristatyti pop-chorą Viesulą, koks įspūdingas pavadinimas. Ir netgi tris tėčius šį kartą – Ričardą, Mantą ir Vaidą. Kviečiu pašokt tave, kviečiu pašokt tave.